kurias jau žaidė Suomiai su Belgais, nors yra vos 22 metų, buvo rezultatyviausias savo komandoje. Tik jį atakavo Jonas Valančiūnas. Valančiūnas galbūt yra labiau tas aukštas žaidėjas, kuris turi atšokti ties tritaškio liniją ir kartais atlaisvinti baudos aikštelę Domantui Saboniui. Čia jau visiškai laisvas Grigonis. Ir... Lauri Markanenas yra neregistruotas su rungtynėm, yra Suomijos rinktinė ir dar vienas rimtas, sakykime, nuostolis Asu Salinas. Taip pat nežaidžia žaidėjas, kuris yra vienas komandas. Jis turi kamuolį nei Rokas Jokubaitis, daugiau sprendimų priema būtent Marius Grigonis, čia jau greita ataka ir Jokubaitis tiesiog gražiai tokį paslėptą perdėmą iškišo Domantui Saboniui. Neturėjo jau ką daryti, Peteriko. Dėjau, vis dar vyksta. Paslydo Rokas Jokubaičio varžovas ir čia jau buvo priversti tiesiog apsikeisti ginamais į Suomiai, ne visai. Kamuolį ir pelno taškus. Tikrai tas dominuojantis Lietuvos rinktinės puolimas pirmajame kėlinyje atrodo smagiai, bet labai daug vėlavimų gynyboje ir nebejoju, kad Kazys Maksvytis labiau atkreipė dėmesį. Oponenas. Žūnė. Ir iškeltą Roko Jokubaičio ranką. Numetė varžovų komandas gynėjas, pataikyti neįstengiamą Žūnė. Nu, bet faktas, kad tai yra žaidėjas vis dar labai svarbus komandai. Na, įdomu, ar tikrai Kopaninas nepersigalvos, jeigu Suomiai pateks į pasaktinėse. Taigi viską, polime grindžia būtent tolimais metimais varžovai. Čia Rokas Jokubaitis, 2 sekundės atakai, jo metimas ir skrėja pro šalį. Kitoje. Lietuvos rinktinės lauks, manyčiau, bene įdomiausi akcentai šiame pasirengimo cikle. Dvejas rungtynės su ispanais, vieneras jų. Kazys Maksvytis Saboniui rado dar minučių šiame kelnyje. Jonas Valančiūnas sėdi ir neaišku, ar dar žengs į gyniųjų atakų. Mažūnį su kamuliu. Jis prieš Luka Lekavičių ir Rokas Jokubaitis nutraukė šį varžovo perdavimą. Jokubaitis jau bėga į greitą puolimą, šiek tiek pasistumė.